Čia yra įspūdingiausias startas mūsų laidų istorijoje. Aš prastai valgęs. O Jėzau, kur tu ten nuvarėjai? Kas šuoferis? Kas tau yra dabar? Ko tu nori? Išlipti iš mašinos ką nori? Pažiūrėk, kolega, vėl keliu realiai draugus. Būtinai sustabdom ir sudrausminam. Labą dieną, tai viskas gerai yra. Ne, tai rankas laikyt galit viskas gerai. Prie savęs. Tai tu prieš tai rankas tai kitaip laikiai biški, ne? Tai kas čia vyrai vyksta? Tai mes išsiaiškinsim. Ne, tai ką išsiaiškinsit? Kauno gatvėse čia draguojat? Ne, tai jisai man per langą ten pradeda rodyti, žinai, palenktyniaujam, pavažinėjam, žinai, ta prasme. O tu jum palaukit Kauno gatvėse lenktynių trasą ar kaip? Tik yra Nemuno žiedas, važiuokit, išsiaiškinsit santykius. O Nemuno žiedas. Žinom. Taigi ten laisva trasa galit važiuoti, draguot. Čia, kaip mes išsiaiškinsit. Nu, ten išsiaiškinsit ir viskas. Viskas, ačiū. Mes važiuojam į Nemuno žiedą. Sėkmės jums tada. Dabar pat. Atskira eilė. Ačiū labai. Jo. Dar du kelių erelių su drausminom. Tikrai tęsim tarnybą toliau. Štai taip šiandien į mūsų laidą įsibrovė vienas geriausių Lietuvos sporto komentatorių, vienas geriausių sporto žurnalistų ir neblogas krepšininkas Karolis Tiškevičius. Kas čia šiandien tarp jūsų įvyko, Karolis? Nieko, tai žmogus jisai stovėjo prie perėjos, pukšėjo per pedaliuką tam elektromobiliui ir aš sakau, gal mes kažką galim paderinti, jisai ten kažką tai pradėjo mirksėt akim, vat piktai žiūrėt. Ir sakau, davai išsiaiškinam santykius, žinai, jis man parodė, kur aš papažiavau ir... Vat ir tiek. Taip, aš pritariu. Puikus sporto komentatorius, krepšinio komentatorius, vienas geriausių krepšinio žurnalistų. Bet vairuotas, tai iš tavęs, nu, niekam tikės. Nu, čia nu, dabar, nu, palaukite. Šiandien žydrūnas tai... sunešios taip, kad, nu, tu gali padaryti, kad atsiliktų per pusę labai, atstumą. Labai, labai ir kad biškį verktų. Užtikrinti. Tai į trasą. Tai Karolis čia atsivarė tą savo didelį amerikietišką raumenį. Einam pažiūrėti, kas ten yra? Jo, žiūrim, ką iš čia gero turi. Davai, pasikom. Nu, tai čia pas mane toks šeimos automobiliukas. 2016 metų Lincoln'as MKX'as, pirkom iš Amerikos. Daužta, buvo per kelias vietas įvaryta. Neskendęs? Ne, bet degęs. Žinai, kur buvo gavęs labiausiai? Buvo gavęs va čia, va, į dangtį. Tai aš buvau nustebęs, ant kiek Lietuvos mechanikai yra neįtikėtino talento, ta prasme. Aš nuvežiau į garažiuką ir sakau, gal mes tą dangtį keičiam? Sako, ne, viskas bus gerai. Padaroma. Jo, jo, bet jisai buvo, ta prasme, jis buvo kaip popierius suglamžytas, žinai, senai. Žiūrėk. Bet tikrai nesueina siūlė. Nu kur nesueina? Čia gal blogai suveršta kažkuriuose vietose, nebent žinai. Nu gerai, žinai, ką čia išgavo, matau, lintai suprantu, kad Lincoln'as, ne? Jo, ir buvo tuo metu regitra, man atrodo, už 2/5 numerius atsidavinėjo, kad pats gali įsirašyti raides. Tipo, pirmas, tris. Taip va, taip užšoko. O skaičiai, tai čia yra tavo numeris, kai žaidė Lietuvos rinktinės? Jo, čia mano Lietuvos rinktinės numeris. Supratau. Ar gal per visą karjerą pelnytų taškų skaičius? Mėgėjų lygui, jo. Okay. Tai va, tai susidėjom dujas. Pirmų numerio, nes kaip parvežė, supratau, kad man ryja truputį per daug. Aha. Bet tai dabar jau viskas atitinkamai, ne? Su dujo, manau, kad viskas čia gerai. Žinok, dujų jinai valgo apie 20 litrų, jeigu tai paspaudžiu trasoj normaliai. O tai šiandien ant šviesoforo prieš man dujų buvo ir ant benzo? Tai prieš tave ant benzo stovėjo. Tai tu reiškia, tikrai visada koviniai padėti važiuoji į miestą. Taip, taip. Tai esmė paprasta, kad jeigu paspaudi geriau gazą, aš nežinau, čia gal dujininkų reikia sakyti, pas mane iš karto pip, pip ir iš karto benzą permeta, net jeigu pilnas bakas dujų yra, žinai.
Kas šiaip nėra blogai, žinok, varikliui tai čia yra gerai. Jeigu tu jį plėši, tai jis, jam geriau, jis geriau jaučiasi ant benzo. O šiaip tai žinok, vat ką noriu pasakyti apie Lincolną, tai nėra, man atrodo, pigesnės mašinos, kuri geriau atrodytų ir būtų komfortiškesnė. Nes nuvažiavau pas bičiuliais Fordų faną, žinai, ir tipo ten vežė tas mašinas iš Amerikos, sakau, gal kokį BMW, gal kokią Audinę, žinai. Sako, seniai, tu man padarysi gėdą, jeigu pirksi, žinai, tą, yra, vat, Lincolnas MKX, žinai, ir aš buvau jo nematęs. Eik tu, seniai, laivas, važiuoji komfortiškai, minkštai, gaziuką paspaudi, turi, žinai, ir, nežinau, manau, kad ir tas kuras, na, jeigu benzo imsi 14 litrų ar 15, nu, čia taip. Taip, taip. Apskritai SUV yra Amerikos automobilis. Jie pirmieji jas pradėjo gaminti, jų aš įsivaizduoju, tai yra tam tikras standartas. Ir, nu, blemba, labai šustra mašina. Man jinai atkreipia dėmesį, reta, išskirtinė. Nu, mačiau, gal kokias trys dar tokios važinėja, tai tikrai. Spalva labai tokia irgi. Man faina matyti, kaip jūs po biškį randat bendrą kalbą ir susikalbą. Aš jau pamiršau, kad mes susipykę. Aš galiu prisėst. Aš žinai, ruošdamasis vaidai, šiaip nemažai susirinkau informacijos. Rimtai? Tai, informacija yra tokia, kad iš tikrųjų jis yra vertinamas už vidaus surinkimo kokybę, už belenkiek visokių privalumų. Bet žinai, kas man jokingai pasirodė, kad jis yra kurtas tradiciniam 50-mečiui. Tai aš irgi supuvęs, tai tą visi žino. Tai va to ir norėjau klausyti. Nu tai, gerai, žodžiu, kokių navarotų turi? Šildomo sėdinės. Gerai, mano mėgstamiausias dalykas. Išlipkit, prašom, iš mašinos. Aš tiesiog didžiuojuosi šitu. Tik įlipau iš karto. Ir čia yra mano, kaip sakyti, kiekvieno ryto džiaugsmas. Geri savo kavytę. Aha. Pyst, vaikai jau ten į darželį kažką. Aš tik tai bam, čik, čik ir toliau myštų. Žinai. O. Ir rytas, žinai, prasideda nuo to, kad automobilį pats šyla. Šyla gerą. Velniškai. 10 minučių pasilaiko. Nuostabu. Aš tai per langą pasižiūriu, jeigu dar ledas nenutikas. Dar kartą, žinai, ir vat. Tokį bairį, žinok, esu matęs tik tokį. Bet šitas yra gerai, tikrai rimtai. O čia, žiūrėk, palauk šitas į PIN kodas. Ai, čia bairis, rimtai užrakina, ne? Jo, ta prasme, pametė į raktuką, arba buvo bairis, palikau, žinai, žik. Nu, tai čia galima užbūrinti, ne? Wow. Geras, ne, bet čia Fordas tą turi. Ir Mondeo, man atrodo. Neįtikėti. Jo, naujesnės. I am apakęs. I am apakęs. Nu, bet sakau, Fordus, ne? Taip. Paskui. Aš, sorry, dar tai koks čia litro variklis? 3.7. 3.7. Nu, priekis varomas, ne pas tave? Ne, 4. Va, dar noriu televizijos žiūrovams parodyti, kaip pavarytės sudėliotos Lincolnai yra. Tai žodžiu, pats tas toksai pateikimas, žinai, visai įdomus yra. Pala, tai čia jau D, ne? Jo. P, eiktus, a. Geras, ne? Geras, tikrai geras. O čia dulkės važinai komplektacija. Ai, žinai, kur tai buvo? Jaguare. Esu vairavęs Jaguarą, kuriame buvo va tai. Ai. Gero. Tai čia yra priekis varomas ar 4? Nes mačiau, kad būna ir tokių, ir tokių. A, čia yra priekis. Rimtai priekis? Nes jo, man mano tėvukas nusipirko lengvąją MKZ-ą. Tai praktiškai identiška mašina, tik tai, kad lengva. Tai pasi visi 4. Nu, tai blemba, trūksta man tų 4 ratų. Jo. Norėtųsi. Tokiai norėtųsi. Ir tą labai pajaučiu. Bet, žinok, mes tokią gerą kainą ją pirko, man suma sumarom, sako, atsistojo gal 23-24 tūkstančiai, su viskuo jau tuo metu. Tai kad, nu, aš ten buvau padėjęs kersant tų 4 varomų, žinai. O 1.8 čia tikra? Rida? Jo. Absoliuti. Tikra, aš, žinok, labai daug numynės. Aš ją pirkau su 40. Nu, gerai, tai aš manau, judam prie nuo 0 iki 100. Techninių dalykų žiūrim, kaip jinai atrodo. Tai klausimas atrodo, mano yra, ar tu žinai nuo 0 iki 100, ką rašo, kiek jinai turėtų važiuoti? Aš bandysiu spėti. Spėt. Sunki mašina 11.5. Internete rašo 7.5. Jo, okay. Tai tau reikės šitoje vietoje pasistengti. Aišku, šlapio, tai gali, žinai, visko būti. Plius, jeigu... Taip, bet ratai prasisuka, net jaučiau dabar važiuoti. Taip. Nu, čia dėl to, kad šlapio ir šalto. Tai bet ką mes galim jam prognozuoti, ką jis aplenks? Nu, tai tau reikia brolius apribojančius. Kiek jie įvarė? 9 su biškiu. Bet pas juos kas? Džipas, ne? Mersas? Jo, mersai. 4 ratai varam. Dizeliniai. Tai juos tau reikia aplenkti. Mikaitį tu bet kuriuo atveju aplenksi, nes jam nutrūko gazas. Kiek jis važiavo? 1.5 valandos? O jėzau, kaip padėtumą. Jau kokį 50. Laikykit. Kas ten vyksta? Šiandien drago galimai neturėsiu. Nulūžo gazas!
Jis nepasiekė 100, nepasiekė, jam tie 70 nutrūko gasas. Tai nu, davai, greičiausiai pas mus tą yra padaręs Deividas Gailius per 3 sekundės. Eik! Kiek čia reikia važiuoti? 100 metrų? Nuo 0 iki 100 km. Ai, per kiek pavarysi nuo 0 iki 100? Taip, taip, okay. Taip. Nu, davai, bandom. Bandom. Mes pasiruošę. Čia yra įspūdingiausias startas mūsų laidų istorijoje. Aš galvojau, tai iki finišo varys šnipšiančiai. Nepasiekė, ne? Blemba. Praslydo žiauriai ratą. Tai jų man. Ai, kartuosiam šitą numerį. Klausyk, su praslydimu tai bilekas. Jo, jo, jo. O pažiūrėk, koks laikas. Jeigu aš 100 pasiekiau tenai prieš tai. Nepasiekiai, tu pasiekiai 60 per 5,8 sekundės. Bet pas mane rodė. Čia visada meluoja. Jo. Varyk iki kokio 110, tai drąsiai, nes tikrai paklaida visada būna. Jo, jo. Bet blemba su praslydimu, tai nelygios sąlygos gaunasi, ne? Vieniem taip, tipo... taip, vieniem geresnės buvo sąlygos kelio. Jo, 3 jo. Sekundės įvaryt, nu bandom. Aš tau dar... Pala, apsisuk ir vėl jis tau įdėjo. Aš 3 jų nepretenduoju, bet norėčiau per 11 kokią. Antras dublis. Mes pasiruošę. No! Dublis number 2. Oh, yes! Yes! O dabar gerai eina, nemačiau, aš padangą žiūrėjau. Bet jis visą kelią varo prakasom. Nu, dai. Nu, pasiekė 100, bet tai toli. Tribelės. Eik tu savo. Tai čia bus kas? 12? Nes čia man į mačiulį biškį panašu. Tarp kitko Vido šiandien gimtadienis. Tai gal mes norim gerbiamam Vidui perduoti linkėjimą. Aš dainuot nelabai moku, bet gerbiamam Vidui linkim sveikatos, laimės, energijos ir kad Ford Kuga negestų, ne? Taip. Jo. Žiūrim. Nu? Nu? Kaip įspūdžiai? Neblogai. Aš tik tai, kad neblogai. Labai slystų, blemba. 10,8. Va. Gana vyriškai. Dar nori ar patenkintas? Davai, pabandom dar kartą. Šiaip tai aš dar nematęs, kad visą trasą praeitų ir trečias bėgis įjungia, jinai vėl toliau kasa, čia neįtikėtinė. Gaila, kad ne 4 pasijėti. Šiaip labai gaila. Davai, trečias kartas nemeloja. Pavaryk! O jas, daug kaip blogai. Kaip lietai, kaip blogai. Bet žinok, laikas bus geresnis. Nu gal, nu tok dieve. Tai dar... O, žiūrėk. Bet tikrai žiūrėk, dabar lupa, timtelio, lupa. Nu dai, kur tas stabdis? Okay. Bus, žinok, 10,5. Sakai, bus geriau? Nu, turi būt geriau. Tu, žinok, greičiau grįžti, negu nuvažiuoji tas vaizdas. Bet žinok, vat kas užkliusia... 10,7. Dar blogiau? Ne, geriau. 10,6. 10,8. Tu matai, ką padarai, tu šiaip važiavai labai gerai. Startai. Biški, žinai, čia toks startavai, biški lėtinai ir vėl startavai. Tai bet aš manau, mes, žinok, fiksuojam. Davai, fiksuojam. Ir tu vasarą dar ateisi pasitaisyti. Ramiai, man dar pasikalbėti su žiūrovais reikia. Taigi, dabar ta akimirka, kai Karolis pagaliau gaus malkų nuo... Jis nerimsta. Nuo Žydrūno turim dragą. Taigi, vyrai, pasiruošę. Gerai. Dar paspaus dar. Jau bijo. Pasiruošęs? Ar tu pasiruošęs? Tu? Gerai, dėmesio. Tai, kad tie ratai čia labai prasisuka. Karli net neverta buvo startuoti. Pamokytas. Matai, nu, kas yra, man ratukai. Ar ratu, tau dar man kyla kokių klausimų? Ne, man ratukai labai prasisuka. Tai dar tu nori vieną kartą? Ne. Moment. Sutvarkėm, užtikrintai. Aš jo net nevarkėm. Jis net nestartavo, nes ten... Vapšiai. Ką reiškia, aš nestartavau? Bet tavo startas šiai buvo neblogas. Tu pirmas į gausų reagavai, tu pajudėjai, bet paskui kažkas nutiko.
Pasi antiprasleidimo sistema geresnė. Geresnė. Pas tave šiokia tokia, o pasiviškai geresnė. Ne, nu sen, aš to pasakysiu, nu, nėra variantų, reikia man geresnės mašinos. Turit kažką? Manau, kad turim. Tuoj laukiam Žydrūno. Žydrūnai, jisai nori kažkokios pastiprinimo biškį. Matai, kas yra... Karli, ko pageidauti? Man kažkokios tokios rimtesnės audukės reikėtų. Aš... Mleha, su tais... Aš jau girdžiu, kad tinkamai tačiau kreipiesi, tėvai. Turi kažką? Turiu, aišku. Rimtai? Nori paskambinus, organizuoju per 15 minučių tavo atvaro. Kaip čia tas kainos malonumas? Nieko tau nekainos. Tu esi mūsų vaidos viešne, tai nieks tau nieko nekainos. Let's go. Važiuoju, davai. Standing. Ai, bet aš neturiu sąskaitų. Gali duoti neturi sąskaitų. Nepasipildžiu. Tai imk iš mano. Ai, nu gerai. Labą dieną. Mes, žinok, esame Kaune, Nemuno žiedo trasoje, filmuojam čia vaidą su tokiu Karoliu Tiškevičium. Ir, žodžiu, Karolis užsimanė, kad jam reikia greitų automobilių, jis nori pabandyti pavažiuoti. Ar įmanoma būtų? Gerai. Ar kaip greitai tą galim padaryti? Gerai, tinka. Tai laukiam tada, laukiam jūsų ir laukiam greitų automobilių. Ačiū, iki. Sion, wow. Labai tinka mergaitė šitą mašiną. Labai tinka, labai, labai. Nu, wow, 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 wow. Bliamba geras. Žinai, ką sakė Karolis? Labai tinka merginai šis automobilis. Prašau. Aš sakau, kieno čia žmona. Karolis jau domaujasi. Bet mes čia, tai ne? Taip, čia, čia, čia apie tai laida, jo? Taip. Tai visų pirma... Šiaip gerulis aparatas, žiūrėk, wow. Karoli. Yra situacija tokia. Matai, paskambinau RSV, kiek čia užtruko? Nu, 15 minučių. RSV pas mus. Ir atvarė mum džipą, SRT, ten, nu, žinok, ten aš tau privardinčiau 6,2 litro. Tu gali įsivaizduoti? Bet aš tau pasakysiu, žinok... Ir čia ne alkoholio, kiek jis kraujai. Čia yra... Jo, nebražas. Man su tais džipais aš norėčiau kažko rimtesnė, nes aš, nu... Su šitos aparatūros aš su tom šeimininėm nelabai paimsiu. Mums žinok atvarė ir Audi RS6, kuri turi beveik 1000 arklių. Temk ją čia, va čia bus važiavimas. Čia tai, žinok, vaikų žaidimai. Ir aš dar pasinaudosiu, žinok, progą. Mūsų laidos nuolatiniai draugai, remėjai ir partneriai yra RSV Motors. Ir pagaliau žiūrovai pamatė, kas stovi už to RSV Motors. Tai yra vat Justina. Tai ačiū labai RSV Motors už tai, kad esate. RSA Motors mums, žinok, va tokius automobilius, lambus visokius. Kuzminskui, kaip privežė, žinok, Urusą, Hurakaną, Porsche. Tai Kuzminskas sakė, noriu dar kartą filmuotis. Tai žodžiu, o jų veikla tai yra, kad žinotų žiūrovai. Tai yra automobilių pirkimas, pardavimas visoje Europoje, visam pasaulyje ir visoje visatai. Jeigu nori pirkti arba parduoti ir tuo neapsikrauti pats, atiduodė RSA Motors, jie sutvarko dokumentus, skambina, deda skelbimus, jie turi milžinišką tinklą visam pasaulyje. O už kiek, pavyzdžiui, mano Lincoln'ą prakaltumėt, nes aš jau kažką dairaus naujo? Na, pirmiausia, atlikimėm rinkos analizę, o tada jau kokią jūsų sumą norėtumėt, žiūrėtumėm, ar tai yra realu. Ypatingai dar prierašas, kad tai buvo Karolio mašina, iš karto tai uždeda plus 5, tai čia... Šiaip tai bunkė pardavinėjo kažkokį mėšlą, atsimeni irgi. Bet labai brangiai. Ne per jūsų ėjo? Ne. Ir atsimenu, kad gerai gavo. Jo, gerai gavo. Vien dėl to, kad bunkės, ne? Mes šiaip irgi turim dar vieną sėkmės istoriją. Vieną, kasgi ten sakė mum, Marius Užupis, ne? Jo, Užupis pardavė savo automobilį vien dėl to, kad jis, kad pirkėjas tą mašiną matė mūsų laidoje. Pa, geras. Tai Karoli, įmė audinę, ne? Jo, jo, nes sakau, su šitą du aš nepalenktyniausiu, jis vis tiek šeimininis automobilis. Imame raketą audinę ir žiūrim, ar pavyks revanšas. Davai, varyk jie čia. Va, tu čia pajausi. Tai, ką pajausi dabar, tu daugiau niekada gyventi. Čia ir nuo stuburo traumų, nuo visko turbūt reikia būti pasiruošus, ne? Taip. Bet neplėšk labai, būk žmogus. Jeigu gali. Nu. Dip. No. Aš žinau, kuo tai kvepia. Eik, aš prastai valgęs. Štai. Oh my goodness. Šitaip atrodo mažiau negu 3 sekundės iki 100. Jo. Nu, aš buvau psichologiškai pasiruošęs, tai gal labai neapsišikau, žinai. Bet lempas skrandys jau susimaišo. Nu, Karoli. Sukasi vis, sukasi vis. Tinka. Bandom? Bandom. Bandom. Karolis įsėdo į RSV Motors, jam parūpinta beprotiškai galinga Audi RS kažkiek.
kuri turėtų nupūsti Žydrūną nuo vaizdo. Tai Karoli, pasiruošęs? Žydrūnai, pasiruošęs? Gerai, pasiruoš, dėmesio! Taip, liamba, reikia pirkti. Reikia pirkti. Labai smagu. Čia, žodžiu, turbo režimas užpylė vaikinams smegenis, neklausė starto skopo, bet lenktynės buvo geros. Wow. Ateik čia, dar tave ir iš čia padaisi. Nu jau matau mėgau jas, ane? Kas šuoferis? Raunas latė ir aš irgi. Aš nespėjau. Aparatūra, wow, seni, eik tu savo. Bliamba, dar gyvenime neturėjau kažko tokio rankose. Aš matau, kad rankose. Tau jau patinka. Geras. Kiek šitą mašiną? 15. 15? 60, sakė. Kiek? Šiam. Tai geras, tiek to. Geras, šiauri geras. Problema, nusilenkiu ir sveikinu su pergale. Bet klausyk, aš gal biškį per anksti startavau, ne? Aš irgi žinau. Aš norėjau tave... Abu jūs ten mane ignoravot, visiškai jau ten... Žinai, kaip čia gavas, taip. Aš sakau, problema, startuosiu anksčiau, nors kažkiek turėsiu šansų. Aha, tas irgi lygiai taip pat. Bet jinai, belekas, kas čia per varikliukas ar kaip... Čia yra 4 litrai TFSI, benzininis variklis. Audinės turbūt šiai dienai geriausias variklis. Ir jis yra stipriai pritobulintas, čia yra beveik 1000 arklių. Šiaip iš esmės čia yra 1200 arklių, bet programiškai šiek tiek prisilopinta, nes dar ne visa technika yra paruošta, kad atlaikytų. Ta prasme, aš realiai galėjau dar stipriau sutvarkyti, bet aš jau spausdamas gazą apsišikau realiai. Man pasidarė realiai baisu, žinai, nes nepratęs prie tokio dalyko. Ir kol aš dar važiavau iki finišo, žinau, kai jis spėjo išsikratyti, jie lipti į mašiną ir dar pirmas atvažiuoti čia pas tave. Nu, ta prasme. Tai svarbiausia, tu įsivaizduok, tai dar tos ratai prasisuka. Šitos net ant tokių sąlygų nelabai prasisukinėjo, ne? Aš matau, žinau, kad čia padangos yra uždėtos, kurios kainuoja panašiai kaip mano audinė. Tai kaip jie negaila, kad mes drožėm tas į mašinas? Taip. Bet jos tam ir skirpas. Jis sako, joms veika čia šitai pajudėt. Belekas. Blemba, belekas. Aš šiaip nesu mašinų fanas, žinai. Nu, apskritai, aš nesergu tom ligom. Lygiai, aš iš karto sergu, bet supranti, jie va taip ir susargdino. Tu tada supranti, kas yra tikra mašina. Aš irgi seniau neišsirgau nika, va, prašau. Nelekas. Nu, fainai. Nu, tai ką padarytas? Gerai, jo. Stipriai. O. Sveikinimai. Šį beitą pagaliau laimėjusiam Karolį. Žiūrėsim, kaip jiems seksis mūsų serijos elektromobilio minislalomo aikšteliai. Tai Karolį. Tu kaip amerikietiško raumens mėgėjas, taip. Ar teko vairuoti elektromobilį kada nors? Aš dar pasilikau prie to, kas yra minislalomas. Žydrūnas paaiškinas. Elektromobilį? Ne. Neteko niekada? Ne. Tai gerai, bet kaip tu įtavė? Ar skiriasi elektra nuo va, tavo to nuostabaus 6 litrų benzo? Man asociuosi, kad elektra netraukia. Ta prasme, jeigu jau elektra, tai turi nevažiuoti iš viso. Nu, tipo, benzas, tai žinai, benzas yra vyrų mašina. Sėdi ir važiuoja. Kvapas. Jis. Kvapas. Striukė pastovi per smirgus. Jo, aš matau, kad tau turbūt troleibus asociacijas su elektra. Netraukiančias. Nu, gal. Ta prasme, nu, kaip gali elektra greit važiuoti? Jinai yra lėta. Gali. Gali, nu, paaiškink, čia yra žiaurus. Tu nepirkčiau. Aš kaip pirkau mašiną, nėra... sako, nepirk elektros pirikupai, nes, nu, nevažiuoja, žinai. Matai, tai pirikupai niekada nemeluoja. Tai čia yra vienas faktas, niekada. Ir tau sakė, kad turbūt iš Vokietijos, sekmadieniais tik į bažnyčią ir taip toliau. Sakė, kad nedaug štai, jo. Dabar kažkaip tik tai žiūriu, kad pagalbė šaubusios, bet vakar pastebėjom su tėvu. Kelintų čia metų? Čia yra naujas, praeitų, nu, realiai jau praeitų dabar. Tai gal mainom? Jeigu prie, žinai, kiek iš tavęs reikalinga priemoka yra 60 tūkstančių. Nu, važiuom, aš biškį neturiu. Tai pala, gal pirmą supažindink tu jį su trasa, ką čia reikia veikti, nes jis čia varys per tos koliukus. Žiūrėk, Karoli, tai va čia yra startas. Jo. Tik spalva startui parinkom tavo mėgstamiausią. Žodžiu, čia startuoji, kada jau būsi pasiruošęs. Aha. Šitą apvažiuoji. Jo. Va čia, šitas... Ai, tai jūs čia rodiklytės netgi supešėt. Nu, taip. Atbuliniu pro tos du vartus. Pala, bet nedašilo man čia, apvažiavau.
užlauju, aha. Ir tada atbuliniu. Ai, per tai tuos... ką šitas reiškia, šitą rodiklytę? Atbuliniu pradėjau į tą pusę. Okay. Tarp šitų pataikai, pataikai. Ir vietos turi iki tų. Iki vatų turi vietos. Tada vėl D ir visų greičių ir pravarai šitus. Ir kai jos pravarai, mes stabdom laiką. O, bleha, nu važiuojam. Vieną pabandymui leidžiam. Gerai. Gali įsijungti N režimą. Mes visi su normal važiuojam, nes čia matai eko, tai netrauks tau. Tai va, ten yra mygtukėlis per vidurį. Ne, čia yra bėgiai. Mygtukėlis. Ties pirštą, aš tau sakysiu, kairė į kairę. Pakūrė ant serio. Tau kairę, nu. No, va, no. Dešiniau, dabar žemyn leisk. Ne, į priekį. Va, per vidurį. Drive mode. Vieną kartą. Bum, tai sport. Mode, dar kartą. Vaikia. Sport neleidžia. Normal. Good. Okay. Koks rekordas? Labai malonu. Mes jums tuoj pat pristatysim. Rekordas. Deividas Gailius, 18.99. Jums aktualiausias, manau, yra Vytautas Mikaitis, 23.14. Labai aktualu. Tai. Ką, bukštelį. Mes nuimėj? Nu, agresyvus labai startas. O. Tokį jau užsimetimą. Telpa. Davai, davai, gerai. Telpa. Varyk. O Jėzau, kur tu ten nuvarėjai? Tėvai. Oi, jes. Jis jau blogiau už Vytautą. Kartuojam. Tu pabaig trasą. Tu bent pastatyk pirmą laiką, paskui žiūrės. Tie per langą. Kartuojam. O, dievulėliau. Aš nejaučiu tos mašinos. Supranti, čia su tuo įminimu užklysa. Varyk, spaus dugną. O, dabar čia pro vartus. Nu, nerk pro vartus. Nerk pro vartus. Gerai, šito neskaičiuok. Minutė šešios. Šito neskaičiuok. Ai, koks blogas laikas. Nu, blogas. Supranti, aš pamačiau tuos du koliukus ir pamačiau šitą. Jo, galvoji, kad ir per tą bleką galvoju, kaip jo. Čia taip ne, ir susipliončia. Davai dar kartą. Žiūrėjom. Davai, vinguriuotų. Bet ne, šį kartą nebuvo. Jo, šį kartą vinguriavimo nebuvo, davai. Bet jis taip per langą viskas. Gerai, varyk. Gerai, davai. Jam jau reikia pasidėti. O, jo dabar čia. Varyk. Čia. Nerk. Tu, ką turi? 24.5. Tai pralaimėjo Vyckai. Žali batai. Tiek turim. 23.14. Gerai. Seneliumbai, 24.5. Kokie įspūdžiai? Nu ir kaip ta elektra? Vat kaip ta elektra? Turi tos galios. Gerai. Bet supranti, man ne elektra, man reikia pajausti apskritai mašiną. Aš jos nejaučiu. Aš kaip, nežinau, mano gintarė įsėda į kokią naują mašiną ir nesiorientuoja situaciją, žinai. O žiūrėk, jeigu su savo pamandytum šitą trasą, netilptum ten tą posūkį? Tai žinok, panašus dydis. Nu. Galim pabandyti. Nori pralėkti gal? Pabandom. Įdomumo dėlį, gerai? Davai. Kaip arti praėjo jis to. Nu, jis jaučia šitą daiktą, jau jaučia. Okei. Okay. Žiūrėkit, čia viskai dėliai praėjo. Wow. Okei. Nu, bet vat bet tu, su atbulim jam nelabai. Jo. Nu, finiša, atsargiai. Girs. Ką? 25.7. Nu, turėjo būt greičiau. 25.7. Nu, čia vat tavo tas atbulinis kažkaip, bet žinok, blemba. Įdomiai. Bet skamba. Supranti, kas yra, aš to pasakysiu priežastį. Prisikrovęs vežimėlių? Vavonas bagažinį. Tai va, iš kur čia tie žurnalistai pas mus su tokiom automobiliais? Pas mane matai vaikų kėdutė sumestas į galą ir mane pastovė užneša, blecha, aš kaip to posūkio raunu, žinai. Supratau. O vaikai miega dabar turbūt ant galinės sėdynės? Jo. Supratau. Ką
dar viena laida baigėsi, ponė Karolį. Kažkokia nuotaikytė iš karto geresnė, ne? Labai malonu. Nėra. Aš labai atsiprašau už tą epizodą prie to tenais. Aš buvau neteisus, tu atsiprašai. Aš jaučiuosi atlikęs gerą darbą, žinokit. Sutaikiau, viskas, mes visi trys dabar esam geriausi draugai iš esmės. Taip. Te gyvoja visur vienės ir taika. Ir kaip sakoma, Lietuva bus laisva. Kalbant apie Lietuvą, ar atvyktum vasario 9 dieną į Vilnių, kur vyks Lietuvos moterų krepšinio rinktinės rungtynės? Lemiamos rungtynės dėl patikimo Europos čempionato. Nu, aš Lietuvos moterų krepšiniui šiaip jau esu prisišnekėjęs, aš turiu atvažiuoti. Aš kybirkščiai žadėjau 100 kartų, kad ateisiu į Europos taurės rungtynės, niekad netėjau. Tai jeigu tik tai yra vietos, mes netgi su ponė Vytautu Mikaičiu, aš manau, kad... Vietos yra... centriniai tribūnai, per vidurio liniją galėsi žiūrėti rungtynės ir palaikyti ir padėti siekti pergalę. Gerai, tai sutarta. Už Lietuvą, už moteris. Ačiū. Tai ką, liko smagiausia dalis, noriu padėkoti mūsų laidos partneriams ir rėmėjams. Tai yra Lietuvos krepšinio federacija, tai yra Seres elektromobiliai, tai yra RSV Motors, kurie šiandien nustebino Karolį. Tai yra policija, kuri šiandien mums parodė, kad gatvėse nereikia taip elgtis, o reikia viską daryti čia. Tai ačiū kolegai, ačiū viešniai, iki. Iki. Čiau. Labas. Labas. Aš taip. Gali, filmuojat? Čia vairuotojai. Čia ne tavo žmona? Lauk, sorry, seni. Labai jau. Seni. Ką? Rūkyt man tada paėm. Gerai, paimsiu. Gerai. Ką? Ha, ha, ha.